Žiūrėjau į tave ir negaliu suprasti, ar tu mane laikai, ar aš tave. Tie brangakmeniai kaip gyvatės akys, net kraujas stingdo ir užgniaužia kvapą. Aš jau nebegaliu judėti. Kirsk! Tai ko dar lauki? Kirsk tiesiog į širdį. Bet aš tavęs jau nepaleisiu, ne? Tu mūsų papročių turėsi gult su manimi vieną kapą. Taip, po daugel metų, ardomas dirvoną, žmogus tave išars, nusistebės. Kokia keista kepurė. Ir nuspirs tave į vagą. Vėl užvers velėną. Tavęs nebus. Idėja tavo liks. Taip kaip ir mano. O, valdžios idėja. Kokia saldi esi. Kokia karti. Kokiais keliais tu ateini į širdį. Ir kaip tu ją sunaikini visai. O gal ne tu? Žmogus tave suranda. Tu tik vilioji, iššauki kaip klaidžianti pelkėse žaltvykslė. Ir atsisako dėl tavęs tėvų, namų draugų ir artimųjų. Ištikimybės, meilės ir svajonų. Tuščia širdim pasiekėme tave. Toks vienas tuščias ir apleistas, laikai tave ant rankos. Tai matai, kad tu esi tik niekas. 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 Ir aš tik niekas, kur tave laikau.